Pauliau, pačiam kapitono pareigos nėra naujos, tik tai rinktinėje naujos. Kaip šitą atsakomybę, kaip jausmas tapus nacionalinės rinktinės kapitonu? Be galo geras, tikrai be galo didelė garbė ir aišku, įpareigojimas. Aišku, gaila, kad tokia situacija susiklosti, tikrai mėlėjau matyčiau kalnėti šitose pareigose, bet yra kaip yra ir tikrai stengsiuosi iš visų jėgų, kad tinkamai jį pavaduot. Ta kalniečio trauma Lietuvoje buvo daugam šokas, iki šiol turbūt taip yra. Kaip komandoje, kaip žaidėjai tarpusavyje dabar jau galvoja apie tai? Žino, tuo momentu, kai tai vyko ir visą tą vakarą tikrai buvo sunku labai, nes man tas tiek, mano tiek visų geras draugas ir komandos draugas geras, taip kad tikrai buvo labai skaudu, bet yra kaip yra, kaip sakant, linkime jam didžiausios sveikatos, kad ko greičiau pasveiktų, o mes turim toliau ruoštis ir kaip galima geriau sudalyvo čempionate. Ar pačiam kaip naujam komandos kapitonui teko bendrauti su žaidėjais, kuriam teks pakeisti kalnėti būtent toje pozicijoje? Ne, manau, kad kol kas treneriai tais dalykais bendrauja, vis tiek taktiniai dalykai yra trenerio dalykai ir viskas, o kai reikės padrasinti, palaikyti, tai tada bus galima ir su jais bendrauti. Kol kas su jais bendrauja treneriai. Tai buvo daug draugiškų rungtynių, ilgas pasirengimas. Ar dabar jau smagu pagaliau čia atvykti ir jau varžybos neužilgo laukia? Be abejo, smagu, nes tikrai ilgai ėjo tas pasiruošimo laikotarpis ir smagu, kad jau pagaliau prasidės tos varžybos, dėl kurių ir ruošimės visą vasarą. Ar paties akimis, nekalbant apie tai be abejo, kad nebeliko kalniečio kaip žaidėjo, bet kalbant apie likusį žaidimą, ar komanda jau yra toj būsenoj, kurioje kaip ir turėtų būti šiuo metu? Sunku pasakyti, žinot, draugiškos varžybos yra draugiškos varžybos, o kai prasidės oficialios, tada išlystė visi smulkus dalykai, tikiuosi, kad viskas bus gerai ir manau, kad esam gerai pasiruošę, bet kaip visą laiką gali būti geriau. Yra dar ką šlifuoti, bet manau, kad tikrai neblogai esam pasiruošę.